Sveiki, Ralio savaitės žiūrovai ir klausytojai. Šiandien mūsų akiratyje šią savaitę vykstantis Samsonas Ralio Utena 2022. Ralis - finalinis Lietuvos automobilių ralio čempionato etapas. Kartu atvažiuoja ir Latviai bei Lietuvos ralio sprinto dalyviai. Tai ralis į Uteną grįžta po 3 metų pertraukos. Paskutinį kartą ralis vyko Utenoje prieš 3 metus, tačiau viskas buvo padengta baltąja paklote, o paskutinį kartą vasarinį ralį Utenos trasose matėme prieš 7 metus. Tai šiandien mūsų dėmesio centre ralio Utena, Samsonas ralio Utena 2022. Ir šiandien pabandysim aptart trasas, vėliau pažiūrėsim, kokios yra pačios įdomiausios pavardės dalyvių sąraše. Galėsim vėliau padiskutuoti ir apie kokios mūsų intrigos laukia šiame ralyje. Ir pačioje pabaigoje tradiciškai paspėliosim greičiausiųjų trejetuką. Tai šiandien aš Ignas Augustonis padės man kartu aptarti ralio savaitės įkūrėjas Vilius Šaltenis. Sveiki visi. Ralio šturmanas Justas Vičiūnas. Labą vakarą. Fainai vėl prisijungti ir toliau vystyti šitą puikią idėją, aptarinėti ralius ir gal ir ne tik. Ir kitas ralio šturmanas Ervinas Nitkas. Sveiki, sveiki. Tai, vyručiai, paskutinis etapas jau. Labai greitai laikas bėga, ar ne? Visiškai, visiškai. Man netgi atrodo, kad elektrėnai čia praeitą savaitgalį buvo jau ten ant nosies. Nu, tai kosmosas. Ir faina, ir biški gaila, kad taip prabėgo šitas sezonas. Na, aš tai irgi pritarčiau Viliui, kad atrodo, vos ne vakar čia tik tais grįžom iš elektrėnų ir jau reikia dėtis tą šitą į Uteną. Tai pirgu noru kuo greičiau ten nulėkti ir gerai pagazuoti. Jo, metai tikrai prabėgo greitai. Nors ir visą čempionatą mums nepavyko su Martynu suvažiuoti, praleidom Lenkiją ir praleidom elektrėnus, bet tų varžybų buvo ir tiek Lietuvoj, tiek ne Lietuvoj, bet tas paskutinis etapas labai greitai ateina ir su to paskutiniu etapu kaip ir jo labai laukiu, bet kartu ir žinai, kad su juo ir sezonas baigėsi. Tai, bet šiaip viskas gerai, Utenos labai laukiam. Jo, tai kaip ir minėjau, ralis jau vyks jau šią savaitę, rugsėjo 30 spalio 1 dienomis. Ralis vyks tik Utenos rajone. Jeigu anksčiau vykdavo ralis aplinkiniuose rajonuose, kartais buvo paimami vinter ralio metu, buvo pagriebiamas ir Ignalinos ar Molėtų rajonai, tai dabar viskas vyks koncentruotai ir aplink ralio epicentrą. Tai va, tai galim judėti prie šiek tiek formato aptarimo. Tai jo, kaip ir minėjau, 2 dienos ralis vyksta. Penktadienį startuos po pietų 2 valandą. Tiesa, prieš tai bus shakedownas, kurį dalyviai galės įvykti iki 2 kartų. Tai pirmą dieną turėsim 6 greičio ruožus, trumpai 3 greičio ruožai veikiami po 2 kartus, 4 greičio ruožai ant žvyro ir vakare pusė 8 miestinis greičio ruožas Utenos miesto gatvėmis. Antroji ralio diena 9 greičio ruožai, 5 unikalūs greičio ruožai, tai jo, ralis prasidėjo šeštadienį nuo pat ryto, po 8.25 startas ir finišuos jau
ko gero jau ir prieblandoje, nes paskutinio greičio ruožo startas jau 6 valandą vakaro. Tai nežinau, kaip manot, dabar toks atėjo klausimas, ar galima tikėtis rūko šeštadienį ryte? Aš manau, kad neturėtų būti rūko ir turėtų su matomu būti viskas tvarko, nes, sakykime, orai dar tikrai yra neblogi ir kažkaip bent aš ir dabar žiūriu ir vakarus, ir rytus, tai manau, kad nekels oro sąlygos problemų greičio ruožuose. Nu, aš biškį paprieštarau Červinui, man šiandien teko važiuoti apie 9:30 tokiais Lietuvos vieškeliais, tai rūko buvo vietomis, bet nepasakyčiau, kad jo labai daug, tai ar jisai ten pagadins reikalus, tai klausimas. Bet yra tikimybės. Turbūt po Elektrėnų, ypač apie tą naktinį greičio ruožą, tai, nu, ta prasme, viską galima tikėtis, manau. Tai pamatysim. Jo, tai dar trumpai pagrebiant sprinto čempionatą, tai sprinto dalyviam reikės veikti 8 greičio ruožus. Tai jie veiks trumpesnę atkarpą, bet kaip sprintui irgi 71 km, tai yra šiek tiek daugiau negu įprasta sprintui, manau, tai bus įdomu, manau, kad tikrai ir kartu ir prisijungs ir žemesnės lygos dalyviai ir galės pasilyginti kartu su aukščiausios lygos pilotais. Tai okei, galim pasižiūrėti greičio ruožus. Iš karto dėkojam organizatoriam, kurie čia jam suteikė mum prieigą, išankstinę prie žemėlapio. Tai, kaip ir sakiau, turėsim greičio ruožus įsidėčiusius aplink Utenos rajoną, gana pakankamai sakyčiau, kad jie yra kompaktiškai sudėlioti, nėra tikrai labai ilgų pervažiavimų tarp greičio ruožų. Tai turiu klausimą, kuom yra išskirtiniai Utenos greičio ruožai, lyginant su aplinkiniais rajonais Rokiškiu ar Zarasais? Man pirma mintis, kad ateina į galvą, tai iš karto yra daug tramplynų, siaurų vietų, daug aklų posūkių ir ta prasme, tai greičio ruožai, kur bent šturmanas dažniausiai nenutyla. Tai, ta prasme, labai unikalus iš tikrųjų greičio ruožai, ir kadangi Utenoj dar plius vykęs tas ralis gan senai, praeitais metais Aukštaitija kabino šiek tiek Utenos regioną, tai teko jas prisiminti, bet šiaip tikrai skiriasi tom, kad turi ir pakankamai darbiniai, ir pakankamai greiti tie greičio ruožai yra. Aš tai paminėčiau, vat, Ervinas jo tramplynai, bet aš dar tokie atstumai. Buvo naralių, kur ten atstumai 200-300, čia tokių vietų kažkaip aš mažai prirašau į savo sąsvinį. Tai aš manau, kad šturmanai tai prie tokių greičių, oi, bus ką veikti tikrai. Vyliau, kokios tavo mintis apie šios greičio ruožus? Aš tai bandau jos prisiminti iš Vinteralio laikų, bet sunkiai tai pavyksta padaryti. Aš vasarą iš viso tose regionuose, raliuose turbūt net nesu buvęs, nebent lygos laikais, bet tai buvo taip seniai, kad aš asmeniškai tai kaip visai naują ralį važiuoju, tai man netgi sunku kažką pakomentuoti. Bet kiek teko šiaip tai to regiono keliais važinėjai, žvyrkeliais, nu tai ten išpūtęs akis važinėjai, ta prasme, net saugių greičių ten yra ką veikti, tai ką reiks patirti vairuotam šturmanam, nu tai bus gražu žiūrėti. Ar sutiktumėt su tokia mintim, kad iš esmės šitas kraštas yra toks kaip ir miksas Zarasų, Ignalinos ir galbūt šiek tiek Rokiškio? Sutiksim, manau, kad sutiksim. O
Ok. Tyla tai reiškia, kad sutinkat visi. Jo. Ja. Ok. Vienareikšmiškai, kad čia nėra ką ginčytis. Tai aš šiaip kaip vietinis, kilęs iš šių kraštų, tai jo, galiu pasakyti, kad kiek pažįstu šiuos visus žvyrkelius, tai man irgi jo tokie tikrai išskirtiniai, kaip ir Ervinas sakė, labai iš karto pirmoji mintis ateina, kad yra daug šuolių, yra ir tiek ir aštrių, tiesių ir kreivų tramplynų, pačių įvairiausių profilių, yra ir tų siaurų vietų, ir greitų, plačių, tikrai labai pasižymė tokią įvairovę, turi tikrai daug ką pasiūlyti ir tikrai čia nėra dar pilnas regiono potencialas išnaudotas, dar tikrai galima antrą tokį pat, manau, ralį surengti šitame regione. Bet kalbant apie šių metų greičio ruožus, tai kiek teko domėtis, tai iš esmės visų greičio ruožų konfiguracijos nėra niekur nenaudotos, nei Winter Rally laiku, nei Aukštaitijos ralio laikais, nei tais pačiais MGR-o raliukų laikais. Tai galima iš esmės teikti, kad vos ne visi dalyviai atvažiuoja iš šios greičio ruožus kaip naujokai. Tai jo. Iš esmės tai va dar ką pasižymėjęs apie šios greičio ruožus esu tik, kad irgi vienas greičio ruožas kažkur turi 3-4 šokamus tramplynus, tai nu Lietuvoje toks reiškinys labai retas. Ir vietomis yra tikrai arti medžiai šalia kelio ir reikia nepamiršti ir tų pačių akmenų, kurie irgi yra gana pavojingi ir gali pasiglemžti dalyvių ratus. Tai turbūt išskirtiniausias greičio ruožas, kurį labiausiai būtų galima išskirti, yra 11-13 legendinis Šeduikių greičio ruožas. Jisai grįžta berods po, bijau sumeluot, į vasarinį ralį, nu, šiltuoju metų laikotarpį, kuris ralį, tai jisai grįžta berods po 15 metų pertraukas. Tai startas, kuom yra ypatinga, kad anksčiau startas būdavo nuo Alių, tai dabar, o dabar šį kartą startuos nuo Bilekėme gyvenvietės ir pravažiuos tą legendinę B zoną, kur ir Albrechtas yra padaręs stogą ir kiti yra ten turėję nuotykių per Winter Rally. Ir taip pat greičio ruožo pabaiga yra siaura, labai darbinė, klastinga, čia yra krytas ir švedas, ir jocius Winterio laikais. Tai iš esmės, vat ką dar pamiršau pasakyti, kad labai pastebėjau, kad tokie greičio ruožai susideda iš kokių trijų dalių. Iš pat pradžių duodama kažkokia siaura atkarpa, darbinė, techniška, vėliau porą kilometrų palisėjimai, nežinau ar palisėjimai, bet duodama plati greita atkarpa. Ir pabaigai vėl įvažiuojama į kažkokį siaurą darbingą ruožą. Tai manau, kad tokie greičio ruožai yra psichologiškai gana sunku juos įveikti, nes ta visa specifika yra labai dinamiška. Tai jo, ką dar būtų galima skirti, turbūt tai vilkablauzdės greičio ruožai. Jie bus tokie kaip ir iš dviejų dalių susidedantis, tai bus ir tie šuoliai, du džempai, tiek ir čia Vidžiūnų gyvenvietė, tiek jo, pirmam, trečiam du šokami, 15 irgi pradžioje du šokami, čia miškelė, va čia kur žala pernai pasitraukė, tai irgi va, bus šokamo tų džempų, tai jo, ralis gausus turi labai daug ką pasiūlyti. 12-14 irgi taip pat išskirčiau irgi, kad pradžia
siaura darbinė technika, vėliau dalyviai metami tokį platų flatoutinį į Suomiją, šiek tiek primenant čia atkarpą. Ir vėliau pabaigoji visa likusi dalis labai techniška ir turi daug gražių posūkių grupių ir taip toliau. Jo, galima nepamiršti, aišku, ir miestinio greičio ruožą. Miestinis greičio ruožas aukštytijos ralio laikais vykdavo, bet jisai vykdavo labiau į centre. Šį kartą bus jis vykdomas tokiam kaip ir gyvenamųjų namų kvartale. Tiesa, tas greičio ruožas nėra labai patogus stebėjimui, tai bus matyti, kiek tų žiūrovų čia susirinks, bet anyway, miesto greičio ruožas įsilgusiems uteniškiams ralio, tai manau, kad bet kokia atveju yra didelė šventė. Tai turbūt galima tik, kad organizatoriai šiemet itin pasistengė su greičio ruožais. Turim, manau, visi turim lenkti žemai galvas Arvidui Petkevičiui ir Martynui Samsonui. Ok, toliau judam prie dalyvių ir turim pasižymėję, ką labiausiai norim aptarti iš dalyvių sąrašo, kas labiausiai mums krenta į akį. Tiesa, šiuo metu yra užsiregistravę 111 dalyvių. Tai tarptų 111 išskyrėm 5 pavardės, mūsų manimu, gana įdomias. Ir jo, tai pirmasis vardas Sami Pajari ir Jani Husi. Turbūt kas labiau domisi raliu, tai ir raliu, kas susijęs su užsienio lenktynėmis, su tarptautiniais čempionatais, tai Sami Pajari yra vienas iš tų vardų, kuris labai žinomas pasaulyje. Jis yra vienas iš perspektyviausių pasaulyje driverių ir kiek mačiau pranešimus, tai nu, jį jau taikosi VRC gamyklinės komandos, ypač tautietis Latvala. Tai atvažiuoja į Lietuvą labai aukšto lygio driveris. Atvažiuoja jisai kartu su nauja šturmane. Ne visai nauja, tai bus kaip ir jų antras startas. Ir jie pilotuos Martino Škodą. Jo. Ir Vilius padarė interviu, pakalbino Samį, tai ką aš girdėjau iš Samio tokio gero? Taip. Taip, visų pirma, toks visai surrealus jausmas susirasti telefono adresų knygoje Samį Pajarį vardą ir skambinti 21 metų pasaulio jaunimo ralio čempionui. Tai smagu turėti tokius jauduliukus. Tai va, buvo daryti du interviu. Vienas grinai šitam podcastui, šitai apžvalgai. Kitas darytas kitai išeinančiai Lietuvos ralio knygai. Tai vieną interviu dalį išgirsite dabar, o kitą galėsit pasiskaityti Lietuvos ralio knygoje, kai ją išleisiu, nežinau kada. Tai va, kadangi interviu buvo pakankamai ilgas ir mes ten kalbėjom gal apie 40 minučių, tai aš jums pabandysiu tokią santrauką padaryti. Ir buvo užduoti 5 klausimai Samiui, tai va aš apie kiekvieną tų klausimų dabar ir papasakosiu. Tai visų pirma, klausiu Samio, kaip jis jaučiasi po pasaulio ralio čempionato etapo Graikijoje, kur jam ten tikrai sekėsi gan sunkokai. Tai jis atsakė, kad jam išties buvo labai sunkus etapas, didžiulė temperatūra ir kita krūva Graikijos niuansų. Tai vairuotėm tai buvo didžiulis iššūkis, bet atvirai kalbant, mašinos tada ten kentėjo dar labiau.
Ralis jam tada prasidėjo puikiai, laimėtas klasėje pirmas greičio ruožas stadione, bet po to išvažiavo visą ant graikiškų akmenų, jis viename ruože pradūrė vieną padangą, kitose ruožose kitas. Ir kadangi turėjo tik dvi atsarginės padangas, Ralis jam pasibaigė, nes jau nebe tie laikai, kai gali pervažiuojamuose tarp ruožų važiuoti ant atlankio stabdžių disko ar ant automobilio dugno iš viso, kaip būdavo anksčiau. Tai su ta nelaime jam ir nuplaukė visi šansai tapti antrą kartą tapti pasaulio jaunimo ralio čempionu. Jis liko trečias. Bet dėl to galbūt labai nepergyveno. Sako, tai nebuvo žingsnis į priekį, bet negali pasakyti, kad ir buvo žingsnis atgal. Tai po to ralio praėjo dvi savaitės. Jis tas dvi savaitės buvo namie, kad ir su reikalais, bet žodžiu. Pas mus į Lietuvą jis atvažiuos jau toks, kaip sakoma, pailsėjęs po visų ralio čempionato reikalų ir turbūt turės puikų laiką čia. Tai va, o dabar jau kalbant labiau apie Utenos ralį, tai klausiu jo tą. Tai buvo trečias kartas Lietuva, bus trečias kartas Lietuva ir klausiu, ką jis prisimena iš praėjusių dviejų varžybų ir ar apsidžiaugė gavęs kvietimą iš Martyno Samsono. Tai tuos du kartus jis atsimena puikiai. 2018 Rokiškis jam aplamai buvo pirmas ralis užsienyje. Tai jis puikiai tuos laikus atsimena ir jam, kaip jis sakė, labai smagu visada grįžti į Lietuvą. Tiek dėl atmosferos, tiek dėl kelių, žodžiu, jam visa šita visuma labai patinka. Labai apsidžiaugia gavęs kvietimą iš Martino. Martina, jis, kaip supratau, pažįsta gan ilgai. Ir aplink Sami yra nemažai žmonių, kurie Martino Samsoną dar geriau ir ilgiau pažįsta. Tai, sako, buvo labai logiška priimti šitą kvietimą, nes visuomet smagu būti toje aplinkoje tarp tų žmonių, to pačiu būnant ir Lietuvoje. Tai, kaip sakant, logiškas ir džiugus sprendimas grįžti čia. Trečiasis klausimas buvo labiau techninis, nes šiais metais Sami dviejose pasaulio ralio čempionato etapuose vairavo Škoda Fabia Rally 2 automobilį. Pasaulio čempionato junior įskaitoje jis vairuoja Ford Fiesta Rally 3. Tai vat ir klausimas buvo, kaip jam pavyko ta tranzicija iš Rally 3 į Rally 2 automobilį ir ko galbūt jis tikisi iš Martino kodas Fabijos M5 plus automobilio. Tai Sami atsakė, kad ta žingsnelis nuo Rally 3 ir Rally 2 automobilį pasaulio ralio čempionate vis tiek dar yra labai didelis žingsnis. Rally 2 yra jo nuomonė greitesnis maždaug 2 sekundėm kilometrė už Rally 3 automobilį. Plus Rally 3 automobilis turi labai nemažai vis dar standartinių dalių, tai jeigu su Rally 2 automobiliu tokiuose sudėtingesniuose etapuose gali jau spausti viską ir nesirūpinti dėl nieko. Iš esmės, tai su Rally 3 visgi dar reikia tą ralį išgyventi, kad automobilis atvažiuotų iki finišo. Tai va, Sardinėje viskas gerai, saugo automobilis Samis, Suomijoje su Škoda Fabia Rally 2 jau lieka pilnai dėl greičio. Rezultatais buvo patenkintas, viskas ok. O kalbant apie M5 plus, tai Sami yra važiavęs nemažai Suomijoje su šio tipo automobiliais. Tai daugiau mažiau žino, ko tikėtis iš Martino automobilių. Kiek jis yra žino ir kiek yra girdėjęs, Martino Škoda yra tikrai stipriai tobulinta. Ir pats Sami tikisi, kad galės duoti atgalinį ryšį po varžybų, tam, kad tą automobilį galbūt padaryti dar greitesnį bei geresnį. Tai va, dar klaustėliau šiek tiek neplanuotai, kodėl Sami iš Rally 3 automobilio, iš Rally 4 automobilio, su kuria laimėjo praeitais metais čempionatą, peršoko į Rally 3, o ne iš karto į Rally 2 kategoriją, tai irgi labai logiškas sprendimas, nes Sami vis dar yra labai jaunas. 20 metų, tai jis nori kuo daugiau susukti kilometrų, o Rally 3 automobilis yra vis tiek žymiai pigiau su juo yra važiuoti negu su Rally 2.
plus Rally 3 automobilis jau yra visais varomais ratais, tai tiesiog ta patirtis yra žymiai, žymiai, žymiai pigesnė. Plus šuolis yra Rally 2 pasaulio ralio čempionate yra labai stiprus, nes ten iš karto važiuoja tokio lygio, kad nu, reikia būti labai patyrus, kad galėtum su jais kovoti. Ketvirtas klausimas buvo apie šturmanę naująją, Jensi. Kas nežino, Jani Husi yra tokia žiniasklaidos Suomijoje žuždė. Influencerė, tiksliau. Influencerė, jo. Ja, gal TV laidų vedėja. Daugiau, žinai. Jo, ja. Tai šiaip tas jų cooperationas prasidėjo kaip toks kaip ir PR reikalais tiesiog. Ale Samis paskambino, nu jinai dirbo į radijo stotį, jis paskambino į radijo stotį, prisistatė aš toks ir toks, važiuosiu va tą Lakti Historic Rally. Beje, jie šitame ralyje važiavo su senutėliu 70-ųjų eskortu. Tai paskambino, sako, ieškau šturmano, ar klausia, ar Janį gali prisijungti. Nu, pakvietė ją tiesiog važiuoti. Tai, aišku, faktas, kad viskas ten buvo suplanuota iš anksčiau, bet tiesiog toks kaip ir iš to viso PR gavosi labai neblogas ekipažas, tai vyliau pratesk. Jo, tai vat ir klausiu, Janį Husi atsisėdimas šalia tave sukėlė nemažą žiotažą Suomijoje ir klausiu, kaip ši partnerystė vystosi. Tai Sami atsakė, kad visa tai vystosi gerokai, gerokai geriau negu bet kas tikėjosi. Ta prasme, ši idėja atėjo labai greitai ir netikėtai ir buvo tikimasi padaryti, nu, tiesiog pravažiuoti Latijos istorinį ralį, be pats Sami yra iš to miesto iš Latijos. Tai toks namų ralis, tai net jam ir trasos pakankamai neblogai žinomas, tai buvo pakankamai saugu važiuoti su visiškai naujai iškita šturmane. Ir, žodžiu, planas buvo tiesiog išgyventi tą ralį. Bet Sami labai nustebo, kad šturmane, nu joj, influencerė Janį Husi labai, labai, labai rimtai žiūrėjo visą tai, labai daug dirbo. Labai norėjo suprasti apie stenogramą, norėjo suprasti, kaip viskas vyksta. Ir Janį... Tai nebuvo kažkoks, žinai, Piero linksmybių ir nuotykių paieška, bet jinai labai daug dirbo tiek su stenograma, su jos supratimu. Labai daug idėjo, daug širdies į visą tai ir dėl to tas ralis jiems labai gerai pavyko. Jie atvažiavo treti bendroje įskaitoje. Ta ralį laimėjo beje Jari Mati Latvą su savo sena Toyota Celica. Ir štai, ir viskas nesibaigė to Latvijos etapu, nes įprastinė Sami Pair iš Turmanė Utenos ralio savaitgalį yra užimta ir Sami bet kokiu atveju reikia ieškoti iš Turmanų. Tai buvo labai vėlgi logiškas sprendimas, būtent Janį Husi antram dubliui Utenoje. Aišku, bus labai įdomu, nes kita šalis, viskas yra angliškai, greičio ruožus, ar jau mes irgi patys esame apkalbėję. Prie tikrai gan kitokie negu Latį regionai, ar plus Sami tikrai tų ruožų nežino, tai bus labai įdomu, kaip jai seksis šturmanauti. Bet žodžiu, iš tokio pjerinio pokšto panašu, kad išeina visai įdomus projektas. Aš dar ją, iš tikrųjų sekiau dar ją ir po ralio, tai nežinau, kad jie važiuos ekipažę, bet mačiau, kad jinai buvo įsikėlus story, kad jinai netgi susipirko visą tą ralio šturmano must to have equipmentą. Kaip lietuviškai. Ekipiruota visą. Ekipiruota, bet ir šturmanų sąsvinius ir taip toliau, tai panašu, kad užsikabino tuo virusą. Ja. Tada paklausiu, kokias ambicijas turi Utenos ralį Sami. Tai ar tiesiog turėti gerą laiką, ar labiau koncentruosis testuoti automobilį, ar pagainioti mūsų greičiausius dėl pergalės. Tai Sami sakė, kad turbūt visi šitie aspektai bus kartu. Nes Sami sako, visuomet, kai išvažiuoja į varžybas, tu jas nori laimėti, tad tikrai dės viską, ką gali dėl pergalės.
Bet taip pat sako, mums tai nėra pasaulio ralio čempionatas, mes neturim visiškai jokio spaudimo, tai jis čia bus tikrai gerokai labiau atsipalaidavęs, gerai nusiteikęs. Ir tuo pačiu dar testuos tą Martino Škoda Fabia. Tai va. Žodžiu, paus. Okay. Bet jo. Jo, tai galėsim turbūt dar šiek tiek apie kaip jiems paspėliot, kaip jiems seksis susidirbt naujoji mašinoje, tai galėsim pakalbėti vėliau šiek tiek. Kita pavardė yra iš Olandijos, atvažiuoja svečiai, tėvas ir sūnus Edvinas ir Kevinas Abringai. Tai apie Edviną, iš tikrųjų, Edvinas yra jau perkopęs į 7-ąjį dešimtmetį savo gyvenime, tai bet vis dar aktyviai dalyvauja, pakankamai aktyviai dalyvauja ralio varžybose. Iš esmės, šis pilotas yra vieną kartą važiavęs toj pačioj Utenoj 2015 metais. Jo. Tai, bet jisai šiaip labiau yra toks, sakyčiau, asfaltininkas, kadangi Olandijoje dominuoja daugiausiai asfaltas, tai jis šiaip jo patirtis yra gana solidi, sakyčiau, nes yra važiavęs ir su Mitsubishi Charisma N grupinė ir su Toyota Celica A grupinė. Tai, ir tikrai vis neblogų pasiekimų yra pasiekęs driveris, bet kiek prisimenu pranešimo spaudai ralio organizatorių išleista, tai būtent Edvinas ir akcentavo, kad jisai neturi daug patirties ant žvyro, tai čia jam tokia kaip šiokia tokia ir egzotika gaunasi. Tai jo. Bet jo dešiniai sėdės, tai turbūt daugeliui jau žinomas. Lietuvoje jisai labiau žinomas kaip žiedo pilotas, bet ralio pasaulyje žinomas jisai kaip puikus automobilių testuotojas. Taip pat yra buvęs gamyklinės Hyundai VRC komandos pilotas ir taip pat ir Peugeot berods komandoje važiavo, tai Kevinas Abringas. Jo, Kevinas, aišku, labiau pratė sėdėti kairėje, bet šį kartą teks pasėdėti dešinėje. Jo. Jie važiuoja su Mindaugo Varžos Subaru. Jo, ačiū. Taip. Dar dalykas, Kevinas su to pačiu Mindaugu į Utenos ralį atsiveža Kevino kurtą simuliatorių, tiek žiedui, tiek ralio krosui, tiek pačiam raliui. Tai aš kaip supratau, to simuliatoriumi turbūt bus galima pasibandyti visiems Utenoje. Tai ieškokit. Pamatysit pasaulinio lygio simuliatorių, su kuriuo yra tas pats Sami Pairi treniravęsis, beras Ignai minėjai, kad galbūt ir Rokas Baciuškas su juo ten yra treniravęsis. Taip. Tai papildomų įdomybių ir pramogų serviso zonai bus. Tikrai taip. Ir, jo, tik tais gal ko nepasakėm, kad jie važiuos šį kartą nulinukų įskaitoje. Bet kokia atveju, tai bus labai įdomu pamatyti tėvo ir sūnaus duetą. Ir jo, pamatysim. Kita pavardė, kurią labai išskiriam, tai Vaidotas Paškevičius. Vaidotas, aišku, yra žinomas labiau kaip ralio reido pasaulyje. Bet karts nuo karto ir išvažiuoja ir į klasikinę ralio discipliną. Šiemet mes jį matėm poroje ralių, Žemaitijoje ir Vekšniuose. Tai, bet šį kartą jis atvažiuoja su Fiesta NRC automobiliu.
Tai Fiesta NRC yra toks kaip ir proto, labiau panašesnis į M5 klasės automobilį. Jisai yra pagamintas Mairo Nikšono komandos Latvijoje. Tai kuo jisai yra ypatingas, tai kad visų pirma pasižymi tikrai įspūdingą išvaizdą. Atrodo, jisai yra bazuotas ant MK8 Fiestos, turi įspūdingą galinį spoilerį gale, VRC repliką ir iš esmės tai kaip ir eilinis proto automobilis, tačiau jame įdėta daugiau darbo, bet iš esmės ten stovi kažkurio, berods 9 ar ne 10 Evolution'o motoras, Samsono amortizatoriai berods, sekvencinė 5 pavarų dėžė ir daug visokių smulkių dalykų sudėta į viską. Tai kas dar naujovė, kad jisai jo dešinėje sėdės Agnė Vičkačkaitė. Kaip manot, kodėl Vaidas atvažiuoja čia į Uteną? Su Vaidu teko pabendrauti, tai paminys sakė, kad naujovė su Agne. Ne, jie iš visų klasikinį ralį pradėjo kartu važiuoti. O jo planai pasibandyti būtent tokio tipo automobilį ir galbūt kitiems metams įsigyti kažką panašaus. Tai čia yra viskas dar planų fazėje, bet manau, kad Vaidas nori pasimatuoti su pačiais greičiausiais. Jo, tai galėsim vėliau pasižiūrėti, su kuo jisai ten galės pasimatuoti. Nes tokių kaip ir konkurentų vienaverčių tikrai bus. Tai bus įdomu pasižiūrėti, koks tas greitis Vaido yra su tokio lygio automobiliu. Jisai anksčiau važiuodavo su Biesa darytoju Mitsubishi Lanceru. Tai pažiūrėsim. Jo. Dar viena pavardė, Linas Vaškys. Linas grįžta po metų pertraukos. Šį kartą jisai atliks nulinio ekipažo pareigas. Tiesa, kiek teko domėtis, tai tas startas yra ant klaustuko. Kadangi automobilis nėra dar pilnai paruoštas, berods dar davedinėjimo fazėje automobilis susidūrė su problemom ir labai didelis klausimas, ar pavyks išspręsti visas tas problemas ir smulkmenas, tai bet kuo mes jį išskiriam, tai kad jisai važiuoja su Škoda Fabia N5+. Tai čia nėra klaida. Tai iš esmės tai tas pats automobilis, ne tas pats, tai identiškas automobilis Martino Škodai. Galbūt žinot kažką daugiau apie tą automobilį? Apart pavadinimą? Realiai tas pats automobilis. Okay. Jo, ir paskutinė pavardė, kurią labai norim paminėti, tai Aron Domžala. Lenkas atvažiuoja į Lietuvą po 3 metų pertraukos. Turbūt mes jį labiau žinom dabar jau kaip Dakaro pilotą, kuris važiuoja gamykliniai Kenem komandai su T4 kategorijos bagiu. Aronas iš esmės nėra naujokas Lietuvos trasose. Anksčiau dalyvaudavo jisai berods su Fiesta Rudo automobiliu. Buvo pasirodęs ir su Subaru ir su ta pačia Škoda Fabia R5 Žemaitijoje,
Tai šį kartą jisai atvažiuoja su Šimon Gospodarčik, puikiai žinomu šturmanu. Jo, iš esmės jis yra nuolatinis šturmanas Miko Marčiko. Jo, ir šį kartą jie važiuoja su BMW Cup automobiliu, tai klasė atitinkančių automobilių, tai bus įdomu turbūt pasižiūrėti, kiek jisai bus konkurencingas lyginant su mūsų greičiausiais Large 9 klasės dalyviais. Na čia jo, šitas vyrukas, tai tikrai tokia įneša netikėtumo faktorius į Large 9 ir bus įdomu, kokio jis lygį atvažiuos. Aš nebejoju, kad jis atvažiuoja turėti labai gerą laiką, pakaifuoti ir tiesiog pralėkti, bet manau, kad su jo patirtimi, manau, nustebins tikrai. Tai matysim, aišku. Ok. Jo, tai turbūt čia tokios kaip ir skiriam penkis ekipažus, kurie mūsų manimo tikrai yra išskirtiniai tarp tų 111 dalyvių. Ir galim turbūt pakalbėti dabar apie tos didžiausius klaustukus, apie tai, ką reikėtų atkreipti dėmesį artėjančio ralio metu. Tai pirmoji mūsų dalis yra apie potencialų ralio nugalėtoją. Tai turbūt galim matyti penkis. Dominikas Butvilas, Giedrius Notkus, Justas Tamašauskas, Vladas Jurkevičius ir Sami Pajarė. Sutinkat? Tikrai taip. Aš atskirai esu pakalbinęs šiek tiek Justą Tamašauską. Tai galiu irgi trumpai papasakoti, ką jis man kalbėjo. Aš jo klausiau, ar susigulėjo jau kaupta informacija po varžybų Elektrėnuose, kaip jis jaučiasi. Tai jis man atsakė labai įdomiai, sakė, kad visiškai nesusigulėjo. Sako, nuotraukos matau, video reportažus matau, o kai automobilis nestovi garaže, tai sako, ir nesuprantu, buvo čia tie Elektrėnai su ta Škoda Fabia ar nebuvo. Bet sako, bet kuriuo atveju, jausmas geras, nors ir sunku patikėti, kad visa tai pagaliau įvyko. Tada klausteliau, ką jis darys kitaip Utenos greičio ruožuose nei dar Elektrėnuose. Tai atsakė taip, kadangi su Škoda Fabia praktikos turi apie 170 sportinių kilometrų, tai labai paprasta pagrindinis darbas pradėti vairuoti tiksliau ir naudoti normaliai stabdžius. Tai yra, kiek galima mažiau naudoti senus įgūdžius užsilikusios nuo BMW braškės. Ir dar klausteliau, kaip jis jaučiasi galėdamas ralyje kovoti ne tik dėl aukščiausių pozicijų klasėje, kaip anksčiau, bet ir dėl bendros įskaitos podiumo. Tai atsakys taip, kad kova kol kas dar ne mūsų, nes dar per mažai kilometrų, kad turėtų tokį tikslumą, kokį turi konkurentai. Sako, aš daugiau automobilyje naudoju bazinį vairavimą, o ne tą tikslų ir greitą, kurio reikia būtent šiam automobiliui. Su sąlyga, kad važiuojame su Dovydu vien iš stenogramos, o ne iš atminties, tai Utenoje niekas nesikeičia. Sako, bandysim važiuoti kaip ir Elektrėnuose tiksliai, be didesnių rizikų. Jis jau daugiau mažiau mato, kur buvo lėtas Elektrėnuose, tai kartu eina ir į stenogramą, tai jau pažinę šiek tiek automobilį, koreguos stenogramą, kai kur greitins, kai kur lėtins. Tai iš esmės, ką jie darė blogai, bandys daryti gerai, o tai jiems labai padės profesionali SRT komanda, kurie žino, kur yra Justo Achilo kulnas ir labai aiškiai parodo, kur reikia jam dirbti. Tai su SRT pagalba Justas greitės, greitės, greitės ir greitės. Ir dar kartu
biškitau daugiau pasišnekėjom, tai iš esmės jūs tas tikisi, kad šitie du etapai Elektrėnuose ir Utenoje bus didesnis, tarsi tramplinas šuolis į didesnės aukštumas, apie kurias jis svajojo. Ir galbūt papasakos kažkada vėliau. Tai va. Ok. Iš esmės, jau kaip žinia, Dominikas Butvilas užsitikrino Lietuvos čempiono titulą, tai bet kaip tikras čempionas atvažiuosi paskutinį etapą ir tikrai sieks pergalės, manau. Kaip jūsų nuomonė, turbūt, kad niekas labai nesikeičia. Manau, kad jisai, bent jau mano nuomonė, kad jisai daugiausiai šansų turi, bet kokiu atveju išlošti. Jo, buvo ir pranešimai, kad Tomas tikrai nesiruošia mėgoti ir bandys vis tiek laimėti ralį ir niekas per daug nesikeis, važiuos savo tempu ir manau, kad parvyti Domą bus Utenoje irgi be galo sunku visiems. Okay. Plius kad Domas būtent yra važiuojantis nuo taip senai, kad Utenos ralio va, šitie greičio ruožai, tai turi, tu turi vis tiek jais būt nors kažkada važiavęs, kad ir žiemą, kad ir prieš 10 metų, bet nu, tu vis tiek kažkur kažkokį momentą atsiminsi, kur tave ten užtempė, kur tu ten pašoka ir taip toliau. Tai aš manau, kad visi tie, kurie važiuoja nuo ten 2008, o gal ir biškiai anksčiau metų, tai turės minimalų pranašumą būtent šitose Utenos greičio ruožose. Tai turbūt Giedrius Nautkos irgi vienas iš tų, kuris tikrai turės tą advantage, šokį tokį, tai turbūt apie Giedrių nedaug žodžiaujant, tai tik tiek galiu pasakyti, kad Elektrėnuose dar kartą įsitikinom, kad greitėja, pagaliau atvežtas geras rezultatas po įtemptos kovos su Tamašausku. Pavyko Giedriui išlošti ir greičio ruožus kelius, tai manau, kad tiek ir Domui, tiek ir Justui, tiek ir Vladui duos spaudimo gero. Tai kaip sakot? Aš kaip tik čia galvočiau, kad Giedrius būtent tose Utenos regiono keliuose bus nu, tikrai labai greitas. Tai aišku, čia spėlionės ir liks spėlionėmis, bet aš tai matyčiau jį ten labai labai arti pirmos vietos, o gal net ir pirmos. Plius juodas ir kliukas Empire, labai įdomu, kaip jis su nauja šturmane ten įsipaišys, bet jo. Jo, Sami, tai aš ką norėjau pasakyti apie Sami, turbūt tai Sami faktas, kad tarp visų penkių, tarp Domo, Vlado, Justo, Giedriaus yra stipriausias driveris iš to kaip driverio kompetencijų, ne? Bet, sakykime, kas labiausiai yra toks achilo kulnas visam šitam reikale, tai tas cooperationas, susidirbimas su šturmane, kaip ir sakėm, kad tai bus antras startas ir jų pirmas startas vyko, važiavo jie su eskortu, o šį kartą jie sėda į nu, kur kas galingesnę mašiną, visai kitokie greičiai, trasos dar techniškesnės, informacijos scenogramoje dar daugiau, tai Samio rezultatas, sakyčiau, priklausys ir kaip susidirbs, kaip greitai pagaus tempą. Plius Jani Husi nebus testuose šią ateinį atskrenda grinai į patį ralį, tai to susidirbimo bus dar mažiau negu įprastai, tai na, jo. Iš esmės, tai tas susidirbimas prieš ralį bus tik tais šikdaune, kurį galės įveikti iki dviejų kartų. Tai paspėliosim turbūt dėl ralio nugalėtojo šiek tiek vėliau. Kitos pavardės, tai
galim pradėti aptarinėti apie senus gerus oldschoolinius Mitsubishius. Tai iš esmės tai vėl ką galim išskirti, tai Vytautas Švedas atvažiuoja, Ramūnas Čepkauskas, tiek tas pats Karolis Kairys, Latkevičius, Vėgėlė. Vėgėlė, tarp kitko, bus jam tai namų ralis, tai manau jisai tikrai turės daug motivacijos parodyti gerą rezultatą. Tai ir kartu va, dar atvažiuoja ir Vorobjovas su Mitsubishi, tai manau ir dar netgi atvažiuoja Timo Korge su Mitsubishi, tai kaip manot, šitame katile kas gali būti toks išaunantis į priekį labiausiai? Šiaip aš šiandien kalbėjau su Giedriumi Firantu. Jis Utenoje važiuos ne su savo Mitsubishi, o važiuos su Ford Fiesta Proto automobiliu. Nusprendė Giedrius padaryti logiškiau ir protingiau Mitsubishi remontą, palikti žiemai, kad ramiai būtų sutaisytas automobilis, neskubant ir to pačiu pasimti kažką naujo, kažką įdomesnio. Visa problema tai, kad šiandien testuose, aš kaip supratau, jie nelabai ir pavažiavo, nes Ford Fiesta Proto ten turi krūvelę neišspręstų problemų, tai pas Giedrius sako, norėjau kaip gavosi, kaip jis. Tai vat bus įdomu, jei tą fiestą išsigaudys šią likusią savaitę, tas problemėlės, tai labai įdomu, kaip Giedrius atrodys su Mitsubishio viduriais, bet kitame kebelė, tai man šitas turbūt įdomiausias ir labai įdomu Timo Korge. Visgi, siubingai greitas esti. Aš statyčiau tai už Vorobjovą patirtis tokio tipo siauruose techniškuose keliuose, manau, kad padarys savo. Plius jo mašina labai trumpa. Ir plius Janis tikrai ne pirmą kartą Utenoje lankos ir važiavęs tiek testuose, tiek Utenos ralius, tai tikrai nesvetimas regionas Janiui, tai manau, jis čia tikrai jausis kaip savo Latvijoje. Jo, aš turbūt irgi pritarčiau Ervinui, kad Janis yra ne kartą šlošęs ir tą patį Vinterį, tai ir žinant jo tos tam tikrus analitinius gebėjimus, taktinius gebėjimus, kaip paskirstyt tą greitį viso ralio metu, tai manau, kad Janis čia turėtų būti tas Mitsubishi brando vėliavnešys, kuris eis pačiame priekyje. Ok. Large 6 ar MQ klasė vadinama, tai turėsim 4 dalyvius tik tais. Pasigėdau sąraše Roko Steponavičiaus, bet kiek supratau, Rokas šį kartą nevažiuoja, nuomo savo automobilį sprinto dalyviai. Jo, Rokas nevažiuoja, turi kitų planų. Aš tai šitoj klasėje, tai čia matau į vienus vartus nugalėtoje, bet biškiai įdomiau yra 2WD bendroje metinėje įskaitoje, tai šiuo metu ten, kur pirmauja Nedas, bet Renaldas Šeinauskas tikrai dar ten gali labai puikiai suvažiavęs įnešti gerų korekcijų, tai aš manau, kad čia smagiai vyrukai pasikaus. Aš dar turbūt skirčiau ir Jurgaitį, kažkaip jisai Elektrėnuose grįžo po šiekios tokios pertraukos, bet kiek sakiau rezultatus, tai jo tas greitis buvo tikrai, matosi, kad tą greitį kaip ir išlaikęs, galbūt šiek tiek sulėtėjęs, bet anyway, kiek pamenu, berods Radišauskai irgi vežė kai kuriuose greičio ruožuose, tai pamatysim. Ir turbūt... Matai, čia, matai, Nedui nebūtinai reikia būti pirmam šitam, kad jisai išloštų 2WD, tai čia vat, ir bus turbūt jo. Aš dar čia čempionatą
tos kaip sąlygos, kaip kintamojo neįtraukiau, tai faktas, kad Hebra skaičiuosius tuos taškus, dar pamiršom paminėti, kad irgi taškai bus dauginami iš 1,5 koeficiento, tai bus labai svarbus etapas tiem, kurie turi tų šansų kovoti dėl prizinių vietų čempionatuose. Jo, tai turbūt reikėtų ir Ervino paklausti, kokios nuotaikos prieš ralį. Nuotaikos tai tokios laukimo. Labai laukiu Utenos, kadangi vis tiek niekam nepaslaptis, kad tai yra Martino gimti keliai. Ir tikrai jisai juose jaučiasi labai puikiai. Ką galima buvo pajausti ir pernai metais, kai vyko Aukštaitijos ralis, kai ten buvo tas greičio ruožas, dabar, jeigu gerai pamenu, 7-9, tai dabar bus tik tai, kad į kitą pusę 1-3, 15 gabalėlis, tai ten iš tikrųjų įspūdingas tempas ir ta prasme jaučiasi, kad tai Martino krašto keliai, tai labai laukiam to ralio ir labai smagu, ypač kai tiek greičio ruožai yra, kaip ir prieš tai jau kalbėjom, kad jie yra ir techniški, ir greiti, ir su daug tramplynų, ta prasme, labai laukiam. Svarbiausia, kad su technika viskas būtų gerai ir tai manau, kad bus tada viskas tvarkoj. Jo, tai aš turbūt tik nuo savęs galiu pridėti, kad turbūt nėra kažkokio geresnio dalyko negu Martynas Utenos keliai plus Emke, tai visa šita kombinacija bus žiūrovam visiems absoliučiai, manau, bus itin akiai patrauklus reginys, tai labai laukiam. Ok, dar vieną, ką esam pasižymėję, tai du ekipažai iš Lenkijos su mūsų šiek tiek jau paminėta Rally 3 technika. Jošas šiemet buvo Lietuvoje, jį matėme su Rally 4 technika, jisai buvo užsiregistravęs Elektrėnuose, bet Elektrėnus neatvyko, nes kiek žinau, jisai laukė šeimos pagausėjimo, tai dėja, bet Elektrėnuose nepamatėme jo, bet labai tikimės, kad pamatysim Utenoje. Kitas jo tautietis, Timotejus Abramovskis, ir ralio savaitės, kaip pasakyti, kolega, galima taip pasakyti, Adrianas Sadovskis. Turbūt ne vieną kartą jau esate jį matę ralio savaitės turinyje, tai jiem tai bus antras startas berods su šiuo automobiliu. Timotejušas Lietuvoje iš esmės apskritai jisai neseniai tik pradėjo ralio karjerą savo ir padėjo pirmus žingsnius Lietuvoje važiuodamas su Mitsubishiu, kaip nulinukas. Jeigu prisiminė, toks 9 Mitsubishis žalias važiuodavo, tai dabar žaliai juodas bus Ford Fiesta Rally 3. Tai manau, kad va, tarp jų gali užsimegzt kova. Iš esmės, kiek teko kalbėti su Adrianu, tai jų tikslas yra atvažiuoti ir tiesiog rinkti kilometrus, mokytis, kadangi Timotejušui nėra 18 metų netgi, tai ir jo labiau jisai tik pradeda savo karjerą, tai bus labai įdomu pamatyti šios du mūsų kraštuose retus eksponatus. Aš dar pridėsiu. Jo, ir dar Timotešas turi brolį Viktorą, kuriam iš viso dar tik 16 metų ir jie taip pat laukia antros Ford Fiesta Rally 3.
komandoje bus du tokie automobiliai ir jie būtų kitais metais turėtų važiuoti pilną sezoną, tiek Viktoras, tiek Timotešas, abudu su tais Rally 3 automobiliais, tai kitiem metam bus labai įdomu. Ir šiaip labai man smagu, kad Lenkijos perspektyvus jaunimas atranda Lietuvą kaip nuostabią žvyro mokyklą. Tai kažkada pavydžiu žiūrėjom į Latvius, pas kuriuos važiuodavo tokios žvaigždės kaip Kailero Vampera ir taip toliau. Tai ir pas mus jau šiek tiek atsiranda to. Tai dėl to labai labai smagu. Jo, tai turbūt iš esmės dar vat, ką prisiminiau su pokalbiu su Adrianu, kai kalbėjau, tai iš esmės Viktoras, jo brolis, Timotėjus, jo brolis turėjo atvažiuoti su Clio Rally 4, bet jie planavo važiuoti kaip nulinukais. Tai jie pasiėmė naują Renault Clio Rally 4 iš gamyklos, bet jau mačiau Rally Cars for Sale puslapyje, kad automobilis pardavinėjimas ir kaip minėjai jau visgi nusprendė komanda turėjo du identiškus automobilius. Tai tiesa, jie dar ir prisiminiau, kad ir turės testus antradienį ir trečiadienį. Tai jau bus apšylę kojas prieš startą Utenoje. Ir paskutinis mūsų taškas yra Large 9. Tai turbūt nieko labai naujo, apart čia tų kelių vardų, ne kelių poros. Kiek matau, tas pats Domžalaus įregistravęs BMW Cup'e, tai bus įdomu pažiūrėti, kiek ar jisai sugebės mest kortą greičiausiai, Buteikiui, Kajui, Žiukeliui, Kaziukionui. Tai ką dar matau, į Gediminas Ivanauskas, Ivanulė važiuos vėl. Tiesa, šiemet jį matėm labiau Visagino organizuojamuose raliuose, bet pasibandymai bus irgi įdomu, matau, pasižiūrėti. Dar išskirčiau turbūt šioje klasėje praeitą ralį buvo toks kaip ir klasės driveris, manau, ne tiek kiek Buteikis, ne tiek kiek Kajus, mano manimu, net jie rodė iš esmės tą savo realų greitį, bet labai stipriai patobulėjo, manau, Mantas Pupius. Mantas Pupius net kai kuriuose greičio ruožuose ir stipriai kandžioja šios klasės lyderiams. Ką galit pasakyti apie Large 9? Aš tai biški šališka šia turbūt, bet šiaip šita klasė, šita rally bus labai stipriai įdomu dėl to, kad šiuo metu pirmauja Marius Žiukelis 11 taškų ir tada už jo rikiuojasi Kajus, rikiuojasi Jonas Miknius ir Vytautas Kaziukonis. Tai netgi Aurimas Buteikis turi šansų pirmą vietą dar atvažiuoti, kadangi koeficientą turim pusantrą kartą. Tai čia kiekvienas greičio ruožas lems labai labai daug. O įsimaišius dar Aronui Domžalai į visą šitą, tai būtų tikrai įdomu. Jo, man tas Pupius tikrai nustebino Elektrėnuose, tai tikiuosi, kad stebins ir šitą ralį. Man biški gaila, kad Justas į Mašką važiuoja sprinto įskaitoje, ne Large 9, tai dar būtų toksai džokeris įmestas labai geras į visą tą pasiutpolką, tai oh well. Jo, jūs tą matėm sąraše prieš kelias dienas, berods jisai dar buvo Large 9 kategorijoje, bet dėja, vat
paskelbė pranešimo postą oficialiai, kad važiuos sprinto įskaitoje, tai šiek tiek liūdna, bet kokiu atveju galėsim bent jau pasilyginti laikus. Paspėliojom trejetus, paspėliojom bendrą įskaitą ir 2VD, tai kas pradedat? Nu, aš pirmas įrašytas, tai aš ir pradėsiu. Okay. Bendra įskaita. Aš sakau, kad Vladas nu, turi kažkada laimėti, tai rašau Vladą. Tada rašau Giedriuką. Na ir Pajarį. Ok, jeigu niekas. Ok. Prašom. Tai aš rašyčiau pirmą domą. Tada antrą Giedrių. Ir trečią Pajarį. Mano spėjimas turbūt būtų, kad Domas, Giedrius ir Vorobjovas. Kodėl Vorobjovas? Nu, aš čia tokį galvočiau, kad jeigu nebaigs kažkuri iš ir penkių, tai daugiausia šansų būtent Vorobjovo. Ok, aš manau, kad. Nu gerai, aš manau, kad Dominikas vis tiek 6-6 turi tas būt. Jeigu jau pradėjo, tai ir turi išbaigti. Antras nepaminėtas, bet Justas Tamašauskas. O, tu braš, pamiršau. Ja. Tai galim pakeisti, jeigu nori. Nu, dzim, paliekam. Ir trečias turbūt, nu Sami Pairi, nu tiesiog tokį vardą matai, nu tiesiog negali neįdėti į trejetą, tai Butvilas Tamašauskas ir Pajari. 2D. Na, tai čia žinoma Martynas. Antrą vietą duodu Nedui. O trečią Deviui Gezevičiui. Ervinai? Nu, Martyną rašykim. Nesąžiningas. Nu. Nešališkas Ervinai turi būti. Nu, nežinau, ką kitą galima būtų įrašyti. Tada, dabar liktai mačiau Jurgaitį surašė, jo yra. Nurašom Mantą Jurgaitį ir Nedą Radišauską. Jūs tai? Jo, tai mano spėjimas būtų toks, kad pirmas, tai aišku, intrigą norėjau nešti, bet Martynas, aišku, čia be kalbų. Antras būtų turbūt Jurgaitis, o trečias būtų Šeinauskas. Mano pasirinkimas. Arba dar biškį atsiprašau, galima vietoj Jurgaičio gal nedaidėti. Nes. Ok. Nu tai ko gero aš irgi čia nenustebinsiu visiškai. Martynas pirmas, antras.
Antras, manau, man Jurgaitis. Trečias. Arnas Damžala. O. Labai noriu, kad kažkuris BMW kapas būtų top trejate. DVD tarp Gražu. Visų. Gražu. Ok, tai turbūt judant labiau link pabaigos, tai ko tikitės iš šio ralio, kokie jūsų lūkesčiai ir ko norit palinkėti visiems, kurie atvyks šį savaitgalį į Uteną. Palinkėsiu, kad turėtų galimybę stebėti kovą įvairiose klasėse, tiek bendrose įskaitose, kovą iki paskutinio užrašo stenogramai. Aš taip palinkėčiau, kad nebūtų lietaus, nes tada viskas pasikeistų kardinaliai. Palinkėsiu, kad nebūtų rūko. Ir palinkėsiu visiems saugių finišų. Aš palinkėčiau irgi, kad būtų geras oras varžybų metu, kad negestų technika ir visiems saugių ir greitų varžybų, ir kad visi finišė būtų su gera nuotaika. Turbūt aš irgi kažką panašaus palinkėsiu, tai mano bus palinkėjimas susijęs irgi su orais, bet labiau iš žiūrovo pusės, tai labai kviečiu visus pasirūpinti tinkamą aprangą ir avalinę, kadangi turim jau tokį kaip ir šaltą į rudenį, tai žvarbesnį, tai manau, kad tinkamas aprangos ir avalinės pasirinkimas tikrai, kaip pasakyt, padarys tą visą ralį malonesnį, stebėti ir panašiai. O iš sportinės pusės ir taip toliau, tai turbūt irgi palinkėsiu stebėti kuo daugiau įskaitų, ne tik lyderius, ypatingai sekti ir Large 9 tokios įskaitas ir tuos pačius Mitsubishius, tai yra aišku užsiimti tarp greičio ruožų ir tą matematiką paskaičiuot, kokia bus situacija čempionatuose. Tai turbūt toks ir palinkėjimas ir pabaigai aišku ir atsakingo ir saugaus stebėjimo. Tai ačiū visiems, kas šiandien susirinkote. Turiu priminti, kad visą informaciją apie šį ralį galite rasti raliutina.lt. Ralio savaitės turinį galite rasti mūsų Facebook'e, YouTube'ės kanale, taip pat ir ralio-savaitė.lt puslapyje. Kas norite prisidėti prie unikalaus ralio turinio kūrimo, tai galite mus paremti Contribee platformoje. Tie, kurie nori vis dar prisiminti praėjusius metus, tai žinoma galite įsigyti ir Lietuvos ralio knygą. Tai ką, tai manau, kad iki greito susimatymo Utenoje.